savo asmeniniu pavyzdžiu demonstravo ryštą. Karo tarnybos įstatymo 13 straipsnio pirmąją dalimi. Tai padeda man tėvas. Sveikinu tave, mano mylimą Lietuvos kariu. Pradedame. Planuojama didinti. Tai žinoma, tai jeigu yra partijų susitarimas didinti kariuomenės finansavimą, tai atitinkamai didinsim ir personalo skaičių ir ginkluotės. Kaip? Sprendžiant pagal tai, kas buvo paskutiniu metu, ypatingai Ukrainoje, matom, kad daug kas yra pasikeitę. Nors yra ir senų dalykų. Visą tai, ką mes matom, tai čia kažkokio tai labai ypatingai naujo dalyko nėra, kadangi tai yra sena specnazo taktika. Taip daug atvejų ir daugelį šalių buvo veikiama iki šiol. Dabar prasidės papildomi ginkluotės pirkimai. Juos reikės labai dėmiai vykdyti, labai skaidriai ir atsakingai, kad mūsų žmonės žinotų, kur naudojami mūsų žmonių pinigai. Bet gynybai reikės skirti atitinkamą dėmesį.